Labai diena, draugai. Rodo Božioje pagalbininkams dažnai užduoda klausimą, kaip juda pranas energija žmogaus organizme kvepavimo metu. Pasistengsiu į jį atsakyti kaip įmanoma detaliau. Taigi, prana įkvėpimo metu įeina į dešinę šnervę kaip aukščiausiojo vyriškoji saulės energija. Į kairę įeina kaip aukščiausiojo moteriškoji mėnulio energija. Ji įeina kartu su oru, tačiau oras įeina į plaučius, o prana įeina per kaukolės pagrindą. Tiksliau, praeina kaukolę ir įeina į taip vadinamą idą ir pingalą. Tai yra saulės ir mėnulio kanalą stuburo pagrindė žmogaus organizme. Ir jie yra išsidėstę šalia stuburo kairėje ir dešinėje pusėje. Įkvėpimo metu leidžiasi žemyn stuburu per jo šonus iki uodegikaulio. Tada uodegikaulyje energija susisuka ir tuomet per kaulų čiulpus, tiksliau per nugaros smegenis, stuburas taip pat įvairus, tuomet kyla į viršų per sušumnos kanalą, centrinį kanalą, arba per nugaros smegenis, iki smegenų. Ir smegenyse energija dalinai įsisavina, panašiai 70%. Jeigu mes teisingai užlaikome kvėpavimą po įkvėpimo, smegenys gaus maksimaliai šios energijos. Toliau, ant iškvėpimo ši energija, jeigu liežuvį prispausti prie gomurio, viršutinio gomurio, ji nusileidžia per smegenis link viršutinio gomurio, tuomet leidžiasi per liežuvį, leidžiasi į priekinę gerklės dalį. Iš priekinės gerklės dalies ji teka per priekinę krūtinės ląstos dalį iki pilvo ir pilve įsisavina bambos srityje, energetinėme centre vadinamame hara. Ir jeigu mes užlaikome kvėpavimą po iškvėpimo, tai energija pilnai įsisavina energetinėme haros centre bamboje. Tokiu būdu kiekvieno įkvėpimo ir iškvėpimo metu organizmas prisipildo gyvybinės jėgos. Jeigu mes teisingai kvėpuojame ir sąmoningai jaučiame šios energijos judėjimą mūsų viduje. Pasakytus žodžius, dabar mes prailiustruosime nedidelių vaizdo įrašų, paaiškinančių tai, kas buvo pasakyta. Jeigu žmogus užsiiminėja jogą ir kvepuoja teisingai, tai yra įsisavina praną ir perskirsto asanose ją į reikalingas organizmo dalis ir sąmonę, savo energetinių kūnų ir apvalkalų, tai jis užsiiminėja jogą. Jeigu jis neatsižvelgia į energijos judėjimą organizme, tai jis užsiiminėja tik fizinę kultūrą. Tačiau ji taip pat naudinga. Dėkoju už dėmesį.